was following the eye, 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 was following the pack, all swallowing the goats. The skies of reds are round their throats to keep their little heads from falling in the snow. Then I turn round and there you go. Then Michael, you fall. Answer the white snow, red as strawberries in a sėdėjom absoliučiai apšerkšnyje. Apšerkšnyje, nežinau. Tai buvo taip gerai ir taip gražu ir taip ta švara. Man visada, va, kad visi operos dainininkai gebėtų taip švariai padainuoti. Utrojus, ne žemė, nežinau. Man atrodo, čia Benas taip išlošė, aš nežinau, kaip mes čia kažkaip taip užsiklausėm, atrodo, ir čia yra fantastika, aišku, čia matosi labai didelis darbas įdėtas ir tokia komanda, tokia kompanija ir toks susiklausimas tarp jūsų, kad iš kur jūs esat? Iš Šiaulių mes esam. Šiaulių. Šiauliai turi kuo didžiuotis, absoliučiai. Aš pažiūrėjau į Ievą, klausydamas jūsų, aš nežinau, ką daryti, aš nežinau, tai taip gražu, tai taip gražu, bet aš nežinau, ką daryti. Dieve mano, kaip yra sunku, o jūs esate tiesiog puikus, tikrai puikus, jūs taip gražiai dainuojate ir taip gražiai susidainavę, toks gražus ansamblis. Ir aš sveikinu jūsų pasirinkimą dainuoti a kapelą, jūs pirmieji šiandieną tą darote. Ir sveikinu, kad jums taip patinka pentatoniksai. Taip, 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 mano tikrai viena mėgstamiausių grupių. Ir tai iš tikrųjų labai labai drąsus pasirinkimas, nes mes puikiai žinom, kaip dainuoja pentatoninis ir kokie jie yra tight, kokie jie yra švarus. Ir jūs buvot, ar čia vadovė sėdi? Taip. Tai. Wow. Grimai. Big time. Wow. Labai labai gerai. O man jūsų grupė priminė mano mokslo metus, kai mes su choru dainuodavom tą pūkį. Kažkas buvo panašaus. Ir šiaip, iš esmės, galvom, kokios kalėdos su merginom kalbamės. Taip, kažkodėl taip apie kalėdos. Grinos kalėdos, nesvarbu, kad strawberry in summer. Bet tokios grinos kalėdos, kai, žinot, paskambina į duris skambutį, atidarai, o ten tokia gražus vaidai jauni. Bet iš tikrųjų įnešė tokios ramybės, susikaupimo jūsų pasirodymas ir aš galvoju, kiek reikia turėti
disciplinos ir pačiai mokytojai, kad jūs visus suvaldyti ir jūs visi turit būti disciplinuoti. Ir kaip vienas. Nes mes, vat, žinom, mes trys esam. O, tai pas mus disciplinos nėra nulis. Tai komplimentai. Ačiū, galbūt taip yra dėl to, kad mes esam labai vieningi ir kaip šeima. Todėl mes ir sutarėm. Tai girdisi. Sveiki, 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 sveiki. Aš kažkaip nesuprantu, kodėl jie neatsisuko. Aš tiesiog nenorėjau sugadinti dainos, aš laukiau tinkamo momento ir Jevai dar sakiau, nesinori sutrukdyti, nes tas didelis garsas, jisai ne tai, kad galėtų jūs išmušti, bet man pačiam sugadintų tą grožį jūsų atliekamo kūrinio. Aš labai džiaugiuosi, aš net išsigandau to savo džiugesio, kad aš dabar jūs ateinat pas mane tiesiai. Aš nežinau, ar jūs to norėjot, bet aš esu labai, labai laimingas, kad jūs atėjote man. Tai yra Lietuvos balsas kartos, tai išgirdus tiek daug skirtingų balsų, tai faktas, kad jie yra skirtingų amžių žmonės, vis tiek yra visoje šitoje grupėje. Man kilo kažkodėl tokia mintis, kad būtent toksai pasirodymas galėtų laimėti iš tikrųjų šį sezoną, dėl to, kad tai yra didelė grupė žmonių ir jie ateina visiškai be jokios muzikos, be jokio instrumentalo, be jokio instrumento, tiesiog visiškai nuogi prieš publiką ir naudojasi savo pagrindiniu instrumentu, kuris yra balsas. Aš matau, man atrodo, matytą veidą, mes Palangoje koncertavome su savo grupe ir diskutavom su tavim, kaip tu nori groti roką, groti su elektrinė gitara, kaip jūs vyrinat su hebra, žodžiu, rokerą. Man keista matyti čia tave su varlyte. Tai man žiauriai, aš įsivaizduoju, kad visi jūs esate skirtingi, su skirtingomis istorijomis. Aš manau, kad į šitą projektą atnešite žiauriai daug naujos informacijos, kuri bus įdomi žiūrovui ir man to pačiu. Aš labai sveikinu ir labai džiaugiuosi, jog jūs patiksit mano komandą. Ačiū jums labai už pasirodymą. Ačiū labai. Ačiū jums labai. Ačiū labai už gerą pasirodymą. Aš labai laukiu jūsų ir manau, kad mes nueisim toli. Ačiū jums labai dar kartelį. Ačiū labai. Gražus koncertas.